Sveiki! Šiandienos treniruotėje mums reikės svarelių lengvesnių ir sunkesnių, trumpos gumos ir ilgų gumų. Pirmas pratimas bus įtupstas ir žingsnis tokio dydžio, kad nusileidus blauzda ir šlaunis būtų maždaug statmenai grindim. Kai darote judesį pradedam nuo galinės kojos lenkimo. Kelį leidžiam žemyn ir grįžtam. Viduryje keisime pusės, kad dirbtų kita šlaunis. Kitas pratimas bus pasirinktinai vienas iš dviejų. Jeigu turite atramą, kažką panašaus į mano turimą ir naudojamą, galite daryti šitą variantą. Atsigulam liemeniu ant atramos, rankomis truputėlį prisilaikom, būtinai išlaikant stabiliai juosmenį, keliam sulenktas kojas kulnais stumiam, grįžtant keliais stumiam. Juosmuo lieka stabilus ir kėlimo metu pagrindinė apkrova sėdmenų raumenims. Jeigu neturite galimybių daryti šitą variantą, remiamės dilbiais ir keliais ir išlaikant stabiliai liemenį, keliam sulenktą koją, kulnas link lubų. Irgi pagrindinė apkrova bus sėdmenį. Jeigu darysite šitą variantą, viduryje irgi keičiame pusės. Kitam pratime stosime plačiau negu šiaip darytumėt platų pritupimą, pėdos pasuktos į išorę, liemeniu pasisukam į tą pusę, kurią koją lenksim ir viena koja lieka tiesi, kita daro pritupimą ir kulnus spaudžiant į grindis kylam į viršų. Visada liemeniu pasvirę link tos kojos, kuri daro judesį, kad būtų daugiau apkrovos. Dirba šlaunies priekinė dalis ir sėdmuo. Pamiršau pasakyti viską įvardindama, bet mums reikės ir kamuolio. Dėsime kulnus ant kamuolio viršaus, kojos dubens ploti, rankos sulenktos, dubuo pakeltas, čia jūsų pradinė padėtis ir spaudžiant kamuolį pėdomis keliam dubenį ir grįžtam. Sunkiau bus, jeigu išlaikysite šlaunis ir liemenį vienoje linijoje, kaip dabar rodžiau, lengviau būtų, jeigu liemuo liktų stabilus ir darytumėte tik tai kojų lenkimus ir tiesimus. Kitas pratimas bus su guma virš kelių. Dėsitės trumpą gumą virš kelių, pradiniai padėti, pritupiam truputėlį dubenį leidžiant atgal, klubai visą laiką lieka viename aukštyje, sulenkiam koją, keliai maždaug lygiai grečiai ir kelį atvedam įstrižai atgal. Ir grįžtam. Šlaunis sukasi į išorę. Atvedimo metu turėtumėt tolimiausiam atvedimo taške, turėtumėt puikiai jausti sėdmenį ir viso pratimo metu dirbs atraminės kojos sėdmuo. Kitam pratimui reikės svarelį ir gulsime ant nugaros. Arba vieną sunkesnį pasiimat svarelį, arba du lengvesnius. Kojos sulenktos, dubuo pakeltas, rankos nestatmenai, o truputėlį į viršų ir išlaikant stabiliai liemenį lenkiam rankas per alkūnes ir tiesiam. Žastas lieka stabilus ir abi rankos turi dirbti vienodai. Pagrindinė apkrova yra žasto nugariniai daliai. Kitam pratimui reikės lengvesnių svarelių. Stosime pėdas šiek tiek plačiau nei dubens plotį, keliai minkšti, mentės fiksuotos, išlaikant stabiliai liemenį, lenkiam rankas, keliam per šonus į viršų ir lėtai leidžiam per šonus. Lenkiam delnai į save, keliam su pasukimu, kad pabaigtume delnais į priekį ir lygiai taip pat nuleidžiam. Svorį pasirinkite pagal sunkiausią judesį, tai sunkiausia bus nuleidimas per šonus. Neturite jausti diskomforto nei pečiuose, nei alkūnėse, nei dar kur nors kitur. Kitam pratimui reikės dviejų gumų. Jeigu neturite ilgų gumų, galite naudoti nelabai sunkius svarelius į rankas arba galite daryti tiesiog be jokios papildomos apkrovos. Gulsime ant pilvo. Rankos sulenktos, dilbiai lygiai grečiai grindim, pėdos lieka atremtos į grindis, šiek tiek atkyla pečių juosta ir su iškvėpimu tiesiam rankas ir grįžtam. Dirba nugaros raumenys ir dirba pečių raumenys. Toliau kitas pratimas bus krūtinės raumenim, darysime plėšimą. Pradinėje padėtyje jūsų rankos padarys ovalą, alkūnės vos sulenktos ir alkūnės į šalis. Pratimą darysime gulėdami. Dubuo pakeltas, rankos padaro ovalą ir su įkvėpimu
atvedam rankas plačiai, iškvepiant suvedam. Visą laiką išlaikom pakeltą krūtinės ląstą ir suvedimo metu turėtumėt jausti krūtinės raumenis. Įsivaizduokite, kad suvedimo metu krūtinės ląsta taip lyg replės ir spaudžiam. Išlaikykit visą laiką aktyviai krūtinės ląstos kėlimą aukštyn ir pirmyn. Sekantis pratimas, stovint ant ištiestų rankų ir kojų. Suvedam mentes, atsistumėm ir leidžiamės ant dilbių. Ten, kur buvo delnas, ten statom alkūnę. Kylam ir vėl suvedimas, atsistumimas ir kitą judesį pradedam kitą ranką negu pirmą. Jeigu reiktų plano B, nes per sunki šitą apkrova, galite su guma daryti menčių suvedimą ir rankų atvedimą į šonus. Ir lygiai taip pat grįžtam. Mentės tolsta, mentės susiveda ir atvedam rankas į šalis. Kitas pratimas. Įdarbins puikiai pilvo raumenis. Stosime vėl ant ištiestų rankų ir kojų ir siekiam priešingos rankos riešo, alkūnės, riešo ir grįžtam. Kaskart keičiant pusės. Pagrindinė apkrova pilvui turėtų jaustis tada, kai nuo riešo kylat link alkūnės. Kitam pratimui reikės gumos ilgos ir sėsime ant kilimėlio, kuo labiau sulenktas kojos, to jausis didesnė apkrova. Ir kylam slankstelis po slankstelio, atvedam rankas į šalis ir lygiai taip pat leidžiantis, rankos grįžta į priekį. Turite jausti pilvo raumenis, šiek tiek dirba pečių juosta ir neturite jausti nugaros jokio diskomforto. Ir paskutinis pratimas, remsimės dilbiais. Kojas ištiestos, lengviausia bus išlaikyti padėtį, sunkiau bus po vieną atvedinėti kojas į šalis ir sunkiau bus daryti mažus šuoliukus. Tai pasirinksite savo optimalų variantą, o dabar pradedame su plačiu pritupimu ir ilginant stuburą pasisukimas. Ir visą laiką taip lyg norėtumėt tempti ir gręžti stuburą. Siekiam rankomis ir ilginam stuburą. Visose pratimuose išlaikom įtrauktą pilvą, įtemptus sėdmenis ir dubens dugno raumenis. Tupiam rankos žemyn, stojam, stiebimės ir siekiam. Pritupimas ir ratukas iš peties ir žvilgsniu sekam ranką. Ir dar vienas. Ir dedam delnus ant pečių, glaudžiam alkūnės, mentės tolsta, stojam, alkūnės eina atgal, mentės suvedam. Pritupimas, siekiam ir liemenį linkstam į šoną ir į kitą pusę. Rankos ant pečių, sukam pilnus ratukus iš pečių atgal. Ir dabar rankos nuleistos, leidžiam galvą į šoną, grįžtam į kitą pusę, grįžtam ir dar po vieną, į kitą pusę. Ir dabar leidžiam smakrą žemyn. Ir keliam smakrą ir siekiam. Vėl leidžiam ir vėl siekiam. Dabar dedam delnus ant kelių ir sukam ratukus per kelius. Ir į kitą pusę. Ir stojame į dubens plotį. Pritupimas dubens plotį, ratukas iš klubo sąnario, kas kartą keičiam kojas. Kuo stabilesnis dubuo ir maksimalus judesys iš klubo.
Ir į kitą pusę. Ir dabar pasistebimai. Neskubėdami, leidžiant nenumetam kulnų. Ir pabaigiam dabar. Pirmas pratimas jau su taimeriu bus įtupstas. Pėdas ne vienoj linijoje, truputėlį plačiau, žingsnis maždaug tokio dydžio, kad blauzda ir šlaunis būtų statmenai grindim. Ir tiesiu liemeniu leisimės, galinės kojos kelią leidžiant žemyn. Ir pagrindinė apkrova šlaunies priekiniai daliai. Pasiruošiam, pilvas, sėdmenys, dubens, dugno raumenys įtempti, galinės kojos kelią leidžiam žemyn ir grįžtam. Neleiskit keliui suktis nei į vidų, nei į išorę. Kelias eina tiesiai žemyn. Pėdos abi tiesiai, nepasisuka. Keičiam pusės. Ilsimės. Ir dabar planas B. Remiantis dilbiais ir keliais, keliam sulenktą koją, kulnus stumiam link lubų ir grįžtant kelius stumiam link kilimėlio. O jeigu turite kur atsiremti, tai gulame ant pilvo, rankomis biškį pasilaikom ir keliam sulenktas kojas, kulnais stumiam link lubų, grįžtant kelius leidžiam link atramos. Kuo stabiliau išlaikom juosmenį. Viršutiniam kėlimo taške labiausiai turėtumėte jausti sėdmenų darbą. Jauskit, kad neįsitempia pečių juosta. Leidžiant koją, neatsipalaiduojam. Gerai, poilsis. Ir kitas pratimas bus pritupimas, lenkiant vieną koją. Pėdas gerokai plačiau nei šiaip darytumėt platų pritupimą. Pasuktos į išorę, liemenį pasisukam į lenkiamos kojos pusę ir lenkiam koją, liemenį visada pasivirę į tą pačią pusę ir kulnus spaudžiam. Kylam į viršų. Taip, lyg norėtumėt aukštyn kilti. Spaudimas nuo kulno. Turėtumėt puikiai jausti sėdmenį ir šlaunį lenkiamos kojos. Kuo mažiau svorio ant kitos kojos. Viduryje pratimo keisime pusės. Keičiam pusės. Nuo kulno spaudžiam į grindis. Liemenį visada liekam pasvirę. Gerai, dabar pasiimam didelį kamuolį ir gulam ant nugaros ant kilimėlio. Kulnai ant kamuolio viršaus, kojos dubens plotyje, liemas stabilus, pakeliam dubenį ir visada spaudžiant į kamuolį, pritraukiam kamuolį keliant dubenį ir grįžtam. Pagrindinė apkrova jausis šlaunų nugariniai pusėje.
Ruošiamės ir viso pratimo metu aktyviai spaudžiam kamuolį. Jauskit, kad kuo tolygiau abi šlaunis dirba. Ir pabaigę dedamės trumpą gumą virš kelių. Pratimą darysime stovint. Pradinėje padėtyje pėdas suglaustos, pritūpiam truputėlį dubenį leidžiant atgal. Viena koja sulenkta ir kelį atvedam įstrižai atgal ir grįžtam. Visada abu sėdmenys įtempti, atraminės kojos kulnu spaudžiam į grindis. Pėda remiasi pilnai, bet daugiau svorio ant kulno, tada geriau jausite atraminės kojos sėdmens darbą. Keičiam pusės. Gerai, nusiimam gumą ir su svareliais gulsime ant kilimėlio ant nugaros. Dirb žasto nugarinę pusę. Pasiimam svorį už galų arba du atskirus svorius. Dubuo pakeltas, rankos nestatmenai, o truputėlį į viršų. Lenkiam rankas per alkūnes ir tiesiam. Svarbu, kad nekiltų pečiai, liemenį išlaikom stabiliai, svorių nespauskit. Poilsis ir dabar reikės lengvesnių svarelių ir pratimas pečių juostai, darysime jį stovėdami. Pėdas šiek tiek plačiau nei dubens plotį, keliai minkšti, mentės fiksuotos, visą laiką ilginam stuburą, lenkiam rankas, keliam per šonus ir lėtai leidžiam. Lenkimas, kėlimas ir leidimas. Neskubėkit nuleidinėti, tai bus truputėlį sunkiau. Jeigu būtų per sunku, lenkiam, keliam ir lygiai taip pat grįžtam, be nuleidimo per šonus. Kontroliuokit pečius, kad nekiltų, kad nesisuktų į priekį. Gerai, dabar pasiimam dvi gumas arba lengvus svarelius ir gulint ant pilvo
Tiesim rankas į priekį ir grįžime. Užsidėkit gumą vienodai ant abiejų pėdų. Pėdos lieka ant grindų, visą laiką ilginam stuburą ir tiesiam rankas ir grįžtam. Jeigu bus per sunku, pabaikit be papildomos apkrovos. Dilbiai lygiagrečiai grindims. Ilsimės ir dabar bus plėšimas krūtinės raumenim. Gulsime ant nugaros su svareliais rankose ir pakeltų dubenį atvesim rankas į šalis ir grįšim. Pradinėje padėtyje alkūnės vos sulenktos, alkūnės eina į šalis ir išlaikant fiksuotą alkūnių lenkimą atvedam rankas plačiai ir su iškvėpimu suvedam. Pėdomis tvirtai remiamės į grindis, liemuo visą laiką stabilus, nepamirškit kvėpuot. Visą laiką aktyviai krūtinės ląstą keliam aukštyn ir pirmyn. Pabaigiam ir paskutinis pratimas. Primenu greitai planą B, stovint su guma. Menčių suvedimas, rankų atvedimas į šalis. Rankos grįžta, mentės tolsta. Sunkesnis pratimo variantas, stovint ant ištiestų rankų ir kojų, suveda mentės, atsistumėm, leidžiamės ant dilbių, kylam ir vėl menčių suvedimas ir atsistumimas. Kaskart keičiam judesį pradedančią ranką. Jūsų tikslas kuo stabiliau išlaikyti liemenį, kai darote judesį. Jeigu pėdas laikysite plačiau, lengviau bus išlaikyti dubens stabilumą. Poilsis. Ir dabar stosime ant ištiestų rankų ir kojų ir siekiam riešo, alkūnės riešo ir grįžtam. Pasiruošiam ir pradedam.
poilsis ir prieš paskutinis pratimas. Sėsim ant kilimėlio ir sėdant atvedam rankas į šalis, leidžiantis rankos grįžta. Pilnai ant kilimėlio neatsigulkite, kai leidžiatės. Kylam, rankos į šalis ir vėl lėtai grįžtam. Ir paskutinis pratimas. Stosime ant dilbių į planką. Lengviausia bus išlaikyti padėtį, sunkiau bus kojų atvedimai į šalis ir sunkiau bus šuoliukai. Jeigu daro šuoliukus, šuoliukai maži ir kuo stabiliau išlaikant liemenį. Pečiai normaliai vargtelėjo. Pasiruošiam, pečiai nuleisti, pilvas, sėdmenis, dubens dugno raumenys tempti ir laikom padėtį arba darom žingsnius arba šuoliukus. Nepamirškit kvėpuot, kuo stabilesnis juosmuo. Viskas, labai ačiū už treniruotę, už kompaniją ir iki pasimatymo. Ate.